Aš tiek metų gyvenu, tarsi pasaulis niekada nesustotų, tarsi žmogaus vertė priklausytų nuo nuolatinės kovos ir triukšmo. Mokė mane bėgti, mokė bijoti sustoti, nes tyloje žmogus pamato, kad taip ilgai slėpė nuo savęs. Kai nebelieka skubėjimo, kai nereikia niekam nieko įrodyti, širdis pradeda kalbėti tyliau, bet daug tikriau. Ir tada supranti, kad ramybė nėra silpnumas, ji yra jėga, kuri nebekovoja su gyvenimu. Aš pavargau nuo minčių triukšmo, nuo nuolatinės vidinės įtampos, nuo pasaulio, kuris nuolat reikalauja būti daugiau nei esi. Bet kai sustoju, kai leidžiu sau kvėpuoti giliau, kažkas manyje pradeda gyti, kažkas grįžta namo. Kvėpavimas tampa lengvesnis, mintys lėtesnės, ir tarp baimės bei reakcijos atsiranda tyli erdvė. Toje erdvėje gimsta sąmoningumas, toje erdvėje nebereikia kaukių, nebereikia gintis, nebereikia nuolat kovoti, nes tikra stiprybė ne triukšme ne agresijoje ir ne nuolatiniame kare. Ji gimsta tada, Kai žmogus išmoksta išlikti ramus, net tada, kai visas pasaulis bando ištraukti jį iš savęs. Aš nebenoriu gyventi per baimę, Nebenoriu nuolat spausti savęs, noriu girdėti savo vidų, noriu gyventi tikriau. ir galbūt visa Ši kelionė niekada nebuvo, apie pabėgimą, gal ji visada buvo apie sugrįžimą į tylą, į save, į gyvą ramybę. ten, kur širdis nebesipriešina gyvenimui, Ten, kur žmogus pagaliau gali būti be kaukių, be kovos. be baimės. Ir ten tyla pirmą kartą tampa šviesa.